Čia priversite spustelėtą raidę didėti ir mažėti ir pridėsite garsą, kurį norite naudoti kartu su savo animacija. Atrodys, kad žodžio raidė priartėja, o tada atsitraukia atgal. Tai labai pagyvins animaciją. Iš pradžių pridėkite naują veikėją iš Scratch bibliotekos į savo projektą. Slinkite per veikėjus, kad rastumėte reikiamą raidę. Spustelėkite veikėją, kad įdėtumėte jį į savo projektą. Šiame pavyzdyje naudojama raidė A, bet jūs pridėkite veikėją, kurio reikia animuojamam žodžiui. Po to koduokite veikėją, kad jis keistų dydį. Spustelėkite programos kodo skirtuką ir pasirinkite išvaizdos meniu. Spustelėkite, laikykite ir tempkite dydį padidink bloką. Spustelėkite bloką, kad pamatytumėte, kas nutiks. Sulig kiekvienu spustelėjimu veikėjas didės. Dabar, kai veikėjas didėja, pridėkite kodą, kad jis mažėtų. Iš išvaizdos meniu tempkite kitą dydį padidink bloką. Nesujunkite abiejų blokų. Pirmajame dydį padidink bloke yra teigiamas skaičius, dėl kurio veikėjas didėja. Norėdami, kad veikėjas sumažėtų, pakeiskite reikšmę antrajame dydį padidink bloke į neigiamą skaičių. Spustelėkite bloką, kad pamatytumėte, kas nutiks. Veikėjas mažėja. Kad priverstumėte raidę didėti, o paskui mažėti, pasirinkite valdymo meniu ir tempkite kartok bloką. Šis bloko tipas vadinamas ciklu. Jis gali būti naudojamas aplink kitus kodų blokus, kad blokai esantys jame veiktų pakartotinai. Padėkite kartok bloką aplink kiekvieną dydį padidink bloką. Dabar sujunkite abu blokų stulpelius. Spustelėkite blokų stulpelį. Veikėjas ima didėti, o tada sumažėja. Puikiai padirbėta. Tada pridėkite garsą, kuris veikėjui judant skambės. Animacijoje, kai personažas atlieka kokį nors veiksmą, dažnai groja garsas. Pavyzdžiui, kai veikėjas didėja ir mažėja. Norėdami pradėti, spustelėkite garsų skirtuką. Tada pasirinkite garsą. Susiraskite jums patinkantį garsą Scratch bibliotekoje. Pasirinkite garsą, kurį norite pridėti į savo projektą ir spustelėkite jį. Kai išsirinksite garsą, grįžkite į programos kodo skirtuką. Pasirinkite garso meniu. Spustelėkite, laikykite ir tempkite gro bloką ir pritvirtinkite jį prie savo blokų stulpelio viršaus. Išskleidžiamajame meniu pasirinkite garsą, kurį pridėjote. Spustelėkite blokų stulpelį. Jūsų pasirinktas garsas skamba, kai veikėjas didėja ir mažėja. Po to padarykite, kad animacija veiktų, kai paspaudžiamas veikėjas. Iš įvykių meniu tempkite, kai spustelėjančio veikėjo bloką ir prijunkite prie savo blokų stulpelio viršaus. Spustelėkite veikėją. Veikėjas didėja ir mažėja skambant garsui. Dabar jūsų eilė. Pridėkite veikėją į savo projektą. Pridėkite du dydį padidink blokus. Vieną su teigiama reikšme ir kitą su neigiama. Pridėkite kartok bloką aplink kiekvieną dydį padidink bloką. Pasirinkite garsą iš bibliotekos. Pridėkite grok bloką ir pasirinkite naują garsą iš išskleidžiamojo meniu. Pridėkite, kai spustelėjančio veikėjo įvykį. Tada grįžkite į šį puslapį ir išmėginkite kitą papildinį.